Ar dažnai jauti, kad stresas ir skubėjimas paveikia tavo ramybę bei vidinį balansą? Mano gyvenime buvo metas, kai atrodė, kad nuolat bėgu, bandydama suspėti viską, tačiau už bėgimą mokėjau savo sveikatą ir ramybę. Viskas pasikeitė, kai atradau Soma sąmoningo kvėpavimo praktiką. Ji tapo kasdieninė mano ramybės energijos ir aiškumo atrama. Kviečiu tave į nemokamą webinarą, kuriame patirsi Soma kvėpavimo praktiką ir sužinosi, kaip per kelias minutės gali sumažinti stresą, pagerinti miego kokybę, atpalaiduoti ir vėl susikoncentruoti į svarbiausius tikslus. Dėl to registruokis dabar ir patirk, kaip sąmoningas kvėpavimas gali tapti tavo kasdieniniu raktu į ramybę, į produktyvumą ir geresnį gyvenimą. Iki pasimatymo!